visų pirma, sveikinimai su pergalė, jūsų komentaras apie rungtynes. Labas vakaras, dėkui už sveikinimą. Aišku, džiaugiamės labai pergalę. Svarbi, svarbi, kaip ir kiekvienos rungtynės svarbios, bet turbūt svarbiausia yra dėl to, kad žaidėm po 48 valandų. Mes prieš dvi dienas žaidėm rungtynės su Kėdainių Nevėžiu, Karaliaus Mindaugo, tai iš tikrųjų pergyvenom labai dėl žaidėjų tos sveikatos ir taip toliau, vėlgi čia tos nei apie kažkokią taktinį super gerą pasiruošimą nebuvo kalba, buvo viena treniruotė vakar, bet labai, labai sakyčiau, dėkui mūsų fizinio treneriui ir Mantui ir daktarai Laimai, tikrai dėjo visas pastangas po rungtynių jau su Kėdainiais, kad žaidėjus pastatyti ant kojų, kad jie galėtų šiandieną žaisti pilnu tempu. Aišku, ačiū Virgiu už gerą darbą, kas liečia paruošiant skautingą. Tai iš tikrųjų ta smagi tokia komandinė pergalė, kur tikrai žaidėjai supranta, kad reikia, kad ir per tas 48 valandas persirintoti kitą varžovą ir tuo džiaugiamės, bet tas mūsų įtintas grafikas tuo nesivaigė, dabar turim už kelių dienų rungtynę su Neptūnu, tai dabar reikia viską daryti, kad pasiruošti jom. Rungtynės geriau pradėjo varžovai, kaip pavyko sėkmingai perimti rungtynių kontrolę? Aš manau, kad antras kėlinys buvo raktas į pergalę, tai ypač gynyba. Mes praleidom mažai taškų, atrodo, ką padarėm pagrindinį dalyką, tai sustabdėm Elvarą Fridrikssoną, per pirmą kėlinį 9, berods buvo įmetęs antram nieko, tai iš tikrųjų gera gynyba prieš jį, pristabdėm jų puolimą. O kai pristabdėm jų puolimą, atsirado mum patiem ir vietos, ir galimybių bėgti greitas atakas. Ir atrodo kažkurioje vietoje radom jų ten silpnesnę vietą ir per tą bandėm žaisti. 43 atkovoti kamuoliai šį vakarą, 15 iš jų puolime, kiek esat patenkintas savo auklėtinių kovingumu? Labai, labai. Ne tik kalbant apie kamuolius, taip viena pirmųjų atako jau Milutinovičius krenta ant kamuolio, griūna, rodo pavyzdį komandai, aš kaip Karubiniai kalbėjom su žaidėjais. Jeigu žiūrim taip plikąją statistiką ar Milutinovičiui, ar Manigatui, ar Karoliui Giedraičiui, statistika nėra ten taškais labai didžiulė, ar ten super geras naudingumas, bet jie atliko žiauriai stiprų ir juodą darbą tiek gynybui, tiek polime sukurt kitiems savo komandos draugam, tai džiaugiamės dėl to ir aišku, atkovotų kamuolių grafą labai džiugina. Antroje rungtynių dalyje varžovai nekarta buvo arti sugrįžimų į rungtynės, kaip pavyko neleisti jiems, kaip pavyko nepaleisti tų rungtynių iš savo rankų? Aš manau, net jeigu taip pažiūrėtumėm tos sugrįžimus, realiai jie pagaudavo tą bangą, bet per tą bangą mes turėdom progų, kas liečia patį polimą. Mes mesdom ir atrodo pakankamai neblogose situacijos ir metė tie žmonės, kur mes norėtumėm, kad mestų. Ir tiesiog nepataikėm, bet kažkodėl tai nesijautė tos panikos pažaidėjus, kad kažkaip rungtynės gali išlysti, visai ką jautėm, kad jas likti kontroliuojam ir tas 10 taškų taip netrodė pavojingai, bet nu, vėlgi 40 minučių išlaikyti tą mum vienodą žaidimą tikrai yra sunku, nes vyksta keitimai, tuo labiau, kad ar Amigo prisirinko pražangų, ar Milutinovičius turi žaisti nestandartiniais penketais, tai ir žaidėjams reikia laiko priprasti prie tokių penketų. Edgaro Žilionio karjeros rungtynės, kiek šis naujokas svarbus jūsų komandai? Tai jau turbūt pasako vien jo statistika daugą, bet patys turbūt matot, koks yra pozityvas žmogus, kiek energijos mum duoda, tai labai džiaugiamės dėl jo ir ta prasme, svarbiausia, kad kiti žaidėjai pamatė, kad kaip su juo žaisti ir patys netūno šešėlį, kartu visa priekinė linija, jeigu žiūrim šiandien 4 rezultatyviausius mūsų žaidėjus, tai visi yra iš priekinės linijos, tiek Edgaras, Petrilevičius, Lekūnas ir Amigo. Tai čia labai smagu, kad visi keturi randa laiko ir randa tų progų susikurti metimam ir jiems sukuriam tos metimus, jie pasinaudoja. Tai Edgaro, aišku, mums patirtis yra didžiulis postumis į priekį. Ir pabaigai, treneris, sakykit, kur galima skaniai pavalgyti Pasvaly? O jūs žinot turbūt, kad visoje Lietuvoje yra karantinas, todėl išsinešimui maisto tikrai yra, aš gal negaliu reklamuoti tų vietų, bet tikrai yra, netikėkit mitais, kad Pasvalyje nėra kur pavalgyti ir va ką tik Edgaras Rubinė atnešė sušį, tikiuosi neturiu čia ant savęs užsitepęs. Treneriai, visų pirma, jūsų komentaras apie rungtynes. Norint galvoti apie pergalį, bet norint laimėti, reikia pirmiausia varžovom kažką tai pasiūlyti savo. Kas yra tavo kozeris, nežaisti taip, kaip varžovai siūlo ar kaip ginasi. Mes labai sunkiai susigaudėm, gal
galbūt blogai pasiruošėm, susigaudėm, kokioje situacijoje, kur galim išnaudoti, kur mūsų privalumai ten. Kad ir tos pačius derinius žaisti, bet kuris žmogus turi statyti užtvarą, kuris turi atsidengti, kuris ten turi popinti. Kažkaip taip sunkiai galvojosi gal čia. Izoliacijos ar dar kieno nors pasiekmės nedadirbta aikštelė ir tiek, taip kad nepatenkintas varžybomis ir galiu tik varžovus pasveikinti. Žaidė jie savo žaidimą, nebuvo kažkoks geriausias žaidimas, bet buvo pergalingas. Pirmam kelinį geriau pradėjo rungtynės, kaip manot, kad, ko pritrūko, kad išlaikyti tą gerą tempą? Na, nori, nenori, kažkada tai ateina laikas keisti ir džiaugiasi treneris, kad išleidęs naują žaidėją nuo solelio, jis įneša ne kažką tai pakeitė ar pavargus, ar kuris pražangų susirinko, bet kažką tai įneša daugiau energijos, kažką tai naujo. Labai gaila, kad pas mus nepasijungė į naujų žaidėjai, nelabai pridėjo, sakysim, jėgos ar geresnė žaidimo. Varžovai šį vakarą atkovojo 43 kamuolius, 15 šių polime. Kiek esat patenkintas savo auklėtinių kovingumų? Nepatenkintas, labai ir mane nustebino du rodikliai. Mes neblogai kaudavomės dėl kamuolių ir dabar va, tas toksai ryškus pralaimėjimas atšaukusio kamuolių ir rezultatyvių perdavė. Tikrai ir turim tą geriausią žaidėją, kuri daugiausiai paduodavo perdavimą ir šiaip mūsų komanda gerai su tais rezultatyviais perdavimais. Dabar vos ne per pusę ar ten daugiau dar. Rezultatų per tai nepatenkintas. Edgaras Želionis nekartą baudė jūsų komandą šį vakarą. Kaip manot, kiek šis naujokas apsunkino situaciją? Apsunkino labai. Gal čia pokalbis mūsų prieš varžybas. Prisiminėm gerus laikus, kai buvom kartu. Vienoj komandai jis sakė, o, malonu buvo, smagu žaisti. Tai gal norėjo parodyti treneriui, kad jis gali taip pat ir dabar žaisti praėjus jau keliam metam. Kai buvome kartu, tai gal dėl to parodė gerą žaidimą.